Esu Vilniuje. Tai buvęs Vilniaus pedagoginis universitetas, dabar Vilniaus kolegija. Kas žino, tikrai prisimins. Čia tolumoj, kadaise buvo bičiulių diskoteka prie pedagoginio universiteto, ten tiesiai. Čia yra bendrabučiai, dabar jos taiso. Studentų nėra, tai taiso, langus keičia, vatą deda keltuvas, 4 aukštą. Rekonstrukcija, statyba. Šitų dangoraižių nebuvo seniau. Gerai atrodo stikliniai dangoraižiai. Galim biškį pro paeit. Įdomiai padarytas dangoraižis, tartum dėžutė pastatyta. Pamatų nesimato, apskardinta. Įdomus labai sprendimas. Čia gražu. Šitą aikštelę vis laik būdavo užimta studentų. Paskui rezervuodavo dėstytojai. Jau nebuvo galima ją įvažiuoti, dabar jau. Toks yra pedagoginis universitetas, toks buvo, apaugo medžiais. Apačioje yra Neris, tiltas per Nerį. Šitie dangoraižiai yra Vilniaus vartai, virš tunelio, Geležinio Vilko gatvė, tikrai visi žino. Ten dar matosi toksai už Neries, kitoj pusėje Neries, toksai kupstas, jeigu matot. Ten yra toks paminklas, daug kainavo, kažkada buvo padarytas. Toks yra atsiminimas. Kai žinot, yra vamzdis, ten toliau, tai čia yra toks kupstas, kalniukas toks. Tai va, tai buvo paminklas padarytas, skulptūra, už didelius pinigus. Ten tiesiog metalo karkasas, apdėtas žemėmis. Vėlėna, žolė ir apauga, toks kupstas gavosi. Čia yra Neris. Tai biškį sustabdom. Šita teritorija labai gerai sutvarkyta. O ten šaligatvį yra dviračių takas ir raudono asfalto, labai geras, lygus, naujas. Ten tolumoje matosi Lietuvos viešbutis, dabar radosi Anglių. Ten yra Swedbank pastatai, Swedbank banko, Luminoro. Tuoj pavažiuosim tenai po tiltų. Varom tolyn. Tęsam toliau. Pasileidau į apačią. Sutvarkyta viskas. Ta persivilsim. Ten Seimas. Už Neries Seimas. Žvėryno tiltas metalinis. Neris. O taip atrodo dviračių takas. Šį padarė. Gerai, čia jau nebuvo seniau. Apačioje liko šaligatvis prie pat Neries. Dabar esam po tiltų. Čia tokie piešinukai įdomus. Kai kurie įdomus, kai kurie nelabai. Vienas įdomus, dėl to parodysiu ir jums. O čia atrodo tiltas kaip. Garsus. 21 metų kovo 26 dienos įsakymo numeris. Redakcija čia, galima piešti. Kažkas sugalvoja. Taip, sugalvoja įdomiai. Jaunimas turi. Taip. Neris. Ką, pavažiuosim dar toliau. Tai va, Vilniui dar turime pavojingą zoną.
pavojinga zona. Tai yra sraigtasparnio nusileidimo aikštelė. Tai prieisim arčiau, pažiūrėsim, kas ten per velnias. Nu, įdomiai atrodo. Tai nueisim gilyn. O, tai yra sraigtasparnių nusileidimo aikštelė prie Baltojo tilto. Baltasis tiltas netoli. Baltasis tiltas yra čia. O, ten matosi. Galim nueiti į aikštelę, pažiūrėsim, kaip jinai atrodo. O, kokia aikštelė. H raidė. Ratukas toks. Na, įdomu, įdomu. Aikštelė. Šitą teritoriją labai gražiai sutvarkė. Tamsu, vakar buvo saulė, šiandien tamsoka. Toks yra Vilnius. Šią savaitę greičiausiai ne tik Vilniuje, bet visoje Lietuvoje lis. Toks pavasaris, tokia vasara. Kam patinka, galit prenumeruoti mano YouTube video kanalą. Nurimo vėjas truputį. Mieštas tuštokas. Televizijos bokštas tolimoj matosi. Viršūnė debesyse. O, tiltas. Toks yra Vilnius. Tai šiandien tiek. Kam patinka, prenumeruokite. Subscribe my YouTube channel, thanks. Iki greito. Visiems iki.